Sveiki! Jeigu pastebėjote, kad jūsų vejos robotas dirba nekorektiškai, galbūt daro kažkokią klaidą, galbūt jūs pastebėjote kažkokią klaidą, tai parodysime jums, kaip teisingai visą informaciją perduoti gamintojui. Ne mums, GPS meistrui, o gamintojui, nes būtent gamintojas turi teisę matyti jūsų roboto logus, darbo režimus ir visa kita. Tai visų pirma, viršuje dešinėje pusėje yra 3 juostelės. Šalia pliusiuko 3 juostelės, paspaudžiame ant jų. Dabar matome Help and Feedback. Tai spaudžiame ant šios vietos. Matome telefono numerį, bet turbūt mano rekomendacija būtų naudotis elektroniniu paštu. Tai siūsime šiuo elektroniniu paštu informaciją, kas yra ne taip. Galite parašyti lietuviškai, gamintojas išsivers per vertėjus. Bus gražu, jeigu parašysite iškart angliškai, bus gamintojui iškart lengviau bendrauti. Siunčiant informaciją gamintojui, aprašykite, kas yra negerai, parašykite, kokius pastebėjimus ar problemas jūs patirite, būtinai pridėkite ekrano nuotraukos su vienu ar kitu pranešimu, kas yra negerai, kad gamintojas kuo aiškiau jūs suprastų. Taip pat pridėkite nuotrauką, kur stovi stotelė, kad matytųsi aplinka, kurioje stovi jūsų krovimo stotelė. Na ir gamintojas prašys jūsų atsiųsti informaciją, logus, tai parodysiu, kur tai yra. Spaudžiame ant roboto, prisijungsime per Bluetooth, jeigu esame šalia, o jeigu mes esame nuotoliu, galime per Wi-Fi arba 4G prisijungti prie savo roboto. Prisijungime. Dešinėje viršuje yra krumpliaračio simboliukas. Paspaudžiame ant jo. Nukeliaujam į pačią apačią ir yra Device Log. Šitą logą reikėtų siųsti tuomet, kai jau gamintojui pradėsit bendrauti. Jis paprašys jūsų atsiųsti roboto visą diagnostiką, savidiagnostiką. Tai susitinkame su licenzijom ir spaudžiame Confirm. Šiek tiek užtruks šitas procesas. Gali užtrukti minutę 2, nes robotas dabar visą savo informaciją surenka į failą ir tą failą išsiųs per Wi-Fi arba 4G tinklą. Tai reikės palaukti, kol šitas procesas pilnai pasibaigs. Gamintojui siunčiant savo roboto informaciją būtina privaloma pateikti serijos numeriuką. Serijos numerį rasite ant roboto galinės dalies. Na va, štai ir viskas.